Gavom pagaliau mūsų tarpinę su žiedais padarytą, ten supranti, tarpinį iškirsta yra, kad žiedai tilptų ir žiedai prišlifuoti, kadangi ten, žodžiu, biškį užgribiauta buvo, realiai mano klaida, ne taip pasakiau, išmetavimų žiedų, žodžiu. Esmė, kad kažkas gavosi ir pažiūrėsim, kas čia gavosi. Toks biškį gavosi made in sklepas variantas, bet jeigu čia viskas ok, tai tada viskas ok. Jeigu man nepatiks labai, tai tada pirksim mes tarpinę vėl MLSO tipo, tą kur buvo. Ir dėsim tą. Žodžiu, jo, pažiūrim, kas tai gaunasi. Na va. Biški briedinai čia prišlifuota. Čia jau geriau aš būčiau pats prisišlifavęs. Nes gaunasi vienas žiedas šlifuotas, kitas iš vis nešlifuotas. Ir gaunasi labai vienas suplonintas kraštas, o kitas cielas kraštas. Pradinis vaizdelis man nepatinka. Na va, padariau ką galėjau. Tiksliau sakant, padariau kas geriausiai čia gaunasi. Tai, nu, nežinau. Nieko čia tragiško. Visur čia briaunos viskas gaunasi, plus minus po lygiai čia viskas, supranti. Cilindrų tai tikrai nekabins, tuo prasme jis centruoja tikrai gerai čia, sakykim. Ir manau taip ir bandysim dėti. Tai čia, kad žiedus užspausti praktiškai garantuotai, už tai, kad jie tikrai yra šiek tiek storesni už tarpinę. Jie ir turi būti ten per milimetro dalį storesni. Tik tai dar gali būti koks variantas, tai kad vandenį praleis arba tepalą. Nes, kai žiedai aukštesni, tai ta prasme, juos turi užspaus žiedus ir dar plus tarpinę, kuri yra šiek tiek plonesnė. Tai pagal idėją čia viskas turėtų būti gerai, bet, nu, vat yra tokia galimybė. Tai kad kiek įmanoma čia apsisaugot nuo šito reikalo, manau, kad supurkšim šitą tarpinę pačią su variu ten tuo purškiamu. Ne tepalu variu. Bet vario klėjais ten, tais būtent tokiam, sakom, tarpinėms skirtais. Čia ta tarpinė kaip ir viskas ok, dar biškai apsidailinti reiks lengvai, tuos žiedus irgi kraštelius, tuos kur nušlifuoti. Apdailinsim, kad nebūtų bereikalingų aštrumų. Jeigu viskas bus gerai, tai bus labai gerai. Jeigu nebus viskas gerai, tada bus bereikalingas dėjimas. Ir dar po šito reikalo reiks būtinai galvutę šlifuoti už tai, kad tie žiedai išspaus galvutėje ten tuos labai fainus tokius rievukus. Nu, jie išsispaudžia tam, kad sandarumas susidarytų. Viską nusivalim, galvutę bloką, viską tarpinį supurkšta, džiūsta. Tai, žodžiu, mesim tarpinę, suksim špilkutės, manau, ir susisuksim špilkas dabar. Jo, biškį suksim labai lengvai špilkas po kokią vieną vyją, kad jos turėtų judėjimo, laisvumo, nes ten toj galvutėj labai ankštai, jeigu įsukčiau iki galo. Tada, kai uždėsim galvutę, įsuksim iki galo. Dėl užveržimo tai taip nutarėjau, kad finalinis užveržimas bus 100 Nm. Špilkos rekomenduoja 82 gal. Na, esmė, kad su daktoriu pakalbėjau ir šiaip, kam sakiau, kiek buvau užveržęs, tai sako, reikėjo daugiau arba, nu, šiaip mažoka. Tai žodžiu, nu, toks apsidraudimas dar plus gausis. Ir jo, bet kokiu atveju 100 priveršim. Tai dabar, aišku, iš karto 100 neveršim, tiesiog darysim palaipsniui. Tai dabar, pavyzdžiui, 20 Nm, paskui kokie 50 Nm, ar ten 40, paskui vėl iki kokie 70 Nm ir tada jau iki 100.
Biški leisim pasigulėti, susigulėti. Čia gražiai patryškia yra, tai panašu, kad tarpinė pačia užspaudė irgi, ne tai, kad ant žiedų kabo. Na ir imamės šimtukų, tikimės, kad mūsų sriegiai blokį atlaikys. Špilkos tai čia mano laisvai turi atlaikyti. Sunkiai kažkaip tu šimtas. Lengva. Šimtas gal jam biškai per daug. Darom po 90. Vis tiek centriniai biškai vis atsileidė. Lengva, čia nepatinka. Jo, dabar tai jau tikrai arba iš blokų išlups, arba iš pilkų struks. Pagyvensim, pamatysim. Neblogai jau čia viską mes aprinkom ir su auštų dangteliu įvyko labai nefainas dalykas. Įtrūko čia žodžiu ir esmė, kad nu, čia šita vieta, šitas prisukimas nieko nelaiko. Reikia kito auštų dangtelio, mes turim kitą auštų dangtelį. Tai tik tai užknisa, kad reiks šitą vėl perdėti. Ir šiaip jau reiktų juos du padaryti. Tai čia, nu žodžiu, bet kokia atveju kažkaip reiks kažką tokio sugalvoti. Ir jo, esmė tame, kad aš čia tų gumelių nenaudoju, o vietoj to paprastą šaibą sudėjau, kad geriau prispaustų, nes ten, žodžiu, nu, užknisdavo ten ištrykštą tą gumą, to labiau iš šonus į vidų ten ir nesąmonį gaunęs, o su tom šaibom praeitą kartą viskas buvo ok, tik tai, kad vat kažkodėl dabar veržiant įtrūko. O toliau tai ką, viskas kaip ir neblogai. Palikau aš tą vamzdį kol kas įsirbimo, nežinau, kažkaip labai aš įtingiu perdarinėti. Toliau perstatėm velenėlius. Panašu, kad esu sufeilinęs su tais su velenėlių fazėm. Tiksliau buvau sufeilinęs. Nes atmosferiko velenėlių fazės kaip ir ten viskas buvo gerai. Būtent turbininiam turim galvoj. Nes jisai anksčiau nemėgdavo aukštų sūkių. O atmosferikas, kad mėgtų aukštus sūkius, tai jam reikia overlapą didinti. Tai kadangi jisai nemėgo aukštų sūkių, reiškia, jis turėjo pakankamai mažą overlapą. Tai reiškia, kad o turbininiam varikliui reikia mažesnio overlapo, tai iš esmės turėjo būti viskas perfekt. Tik tai, kad mes pirmą kartą, kai viską surinkom čia, nu, ta prasme, pirmas setupas buvo turbinos. Tai buvo įsirbimo kolikas ten tas lievas mažo plenimo ir, žodžiu, visa kita, aišku, pirmas setupas. Tai tada jisai aukštuose sūkios irgi nevažiavo su turbina. Bet mes tada antras etapas buvo, kai mes kolektorių padarėm. Sklendę biškį didesnį uždėjom, nu, ten dar kažką neatsimenu ir iš esmės velenėliai ir įsirbimo kolektorius. Tai buvo tokie didžiausi modai. Ir aš nežinojau, kuris modas čia geriausiai pagelbėjo, nes jis aukštuose sūkiuose jau žymiai geriau važiavo. Bet taip gali būt, kad įsirbimo kolektorius labai pagelbėjo, o velenėlius pastačiau blogiau negu buvo. Tai iš esmės geriau, bet ne taip gerai, kad būtų, kaip būtų galėję būt gerai. Tai dabar, kai jau pastačiau vėl panašiai, tiesą sakant, padariau dar didesnį overlapą negu atmosferiko, kaip čia originaliai buvo, už tai, kad pagal tą visą, žodžiu, reikalą, kur turbo setupui viską, tai čia jis buvo dar per mažas atmosferiko. Ir atmosferikui tai faktas, kad per mažas, nes jis aukštus įsikusiai nevažiavo visiškai. Aišku, ir įsirbimo kolektorius ten buvo irgi aukštiems sūkiam netinkamas. Žodžiu, nu, čia bandymų kelias toliau vyksta šitą kelionį ir žiūrim, kas čia įvyks dabar. Galbūt ją prilupom normaliai, pritraukėm
Irgi žiūrėsim, kaip čia bus. Gal pirmą kartą užkūrus jau iš karto ten pūs tą kompresiją kažkur pro šoną, o gal nepūs, gal paskui prapūs, gal niekad neprapūs. Labai tikiuosi, kad niekad neprapūs. Gal špilka kokia truks, nes mes jas užveržim labiau negu rekomenduoja. Bet gal netruks. Nu, realiai kaip visada, kai modiniai visokių bairių gali būti. Ir tuo labiau, kad šita platforma bent jau nėra labai paplitus. Nu, bent jau Europoje nelabai paplitus. Iš esmės reiks varyti iš karto vėl ant stendo. Nu, kaip iš karto galima nevaryti iš karto, bet esmė, kad reikia varyti ant stendo vėl žvaigždę, bandyti, nu, tiksliau surasti geriausią vietą ir aplamai matysis, ar tas viršus atsiranda, nu, ir važiuojant realiai jausis, ar atsiranda. Reiks iš karto numesti būstą iki vieno baro, kad nepūstų ten tų 1,5. Nes neaišku, jeigu taip netyčia jisai čia atsigaus, tai čia gali jisai su 1,5 baro ir viršyti tuos 200 kW ir 3,5 Nm, kas šitam varikliui, nu tiksliau, šito veleno kaklam yra tokia saugi riba, kaip ir 300 Nm. Tai reikia šito dalyko neviršyti. Ir iš tikro tai jau norėčiau kaip ir šitą reikalą padaryti tokį finalinį plius minus, kad galima būtų ramiai važinėti, palikti į ramybėj ir perėti prie kažko tai kito, kaip pavyzdžiui E28, ką jau reikia jį senai ten judinti. Aišku, čia dabar tie mano visi servisai, įsikūrimai visokie, tai dabar tas yra pirmenybė. Ir, nu, bet aišku, jau ten mes turėsim plotą, kur galėsim įsivaryti normaliai, kažką daryti prie jo. Ir savo plotą ir panašiai, viskas detalės, gali būti viskas vienoje vietoje. Tai žymiai palengvės, pagreitės procesai šitie, manau. Aišku, jau kai įsivažiuosiu su servisu, nes ten irgi iš pradžių, kol viską susidėliosiu, ten neaišku, ar uždirbsiu, ar pradirbsiu iš pradžių. Tai jau kai įsivažiuosiu, viskas normaliai bus, tai tada turėtų būti viskas labai smagu. O dabar kažkaip va bandom tą starletą damušt, kad jisai normaliai viskas jau tvarkingai, saugiai, patikimai važiuotų. Nes čia, nu, kaip ir buvau minėjęs, galima veltis toliau, dar čia turbiną didesnę reiktų dėti ir taip toliau ir panašiai. Filtrą irgi įmetėm jau su ta mūsų visu šitu, supranti. Nu, žodžiu, ten tą modą, kai padarėm, velocity stack'u. Tai irgi šitas šiek tiek gali pagelbėti. Nu, čia, taip sakant, visur po biškį yra, kur išlauši vieną kitą kilovatą. Ir kai tokių daug dalykų susideda visur po biškį, tai gaunasi jau nemažai kilovatų iš nieko. Tokie tie reikaliukai yra ir man labai įdomu. Ir aišku, aš tikiuosi, kad mes daugiau išsuksim, o ne taip bus, kad užvarysim ir su tiek pat ten būsto gausis dar mažiau negu prieš tai buvo ir tada suksim galvą, kur aš čia klaidą padariau. Bet čia aišku, droselis čia, ne, bet tie tokie dalykai jau tikrai neturėtų mažiau. Žodžiu, kai bus, tai bus. Gaila, kad tas dangtelis sutrūko, gaidžiukas. Papildomai man čia reikalų tik bereikalingų. Gal būčiau dar užkūręs šiandien aš jį, jeigu ne tas dangtelis. Tai vat kaip matėt, padarėm čia tos modukus, šitą plokštelę nusimėm, nes ten pilna brudo buvo ir be to išsiaiškinom, kaip čia tos sekcijos padarytos tepalos operatoriaus, galima sakyti, originalaus. Tai čia realiai yra dvi sekcijos, viena šitaip eina, kita eina taip. Tai čia originaliai buvo, žodžiu, antroji sekcijoje toks mažiukas vamzdukas, vietoj to padarėm didelį. Ir pirmoji sekcijoje šitas didelis kaip ir anksčiau buvo, tai dabar tik tai, kad du yra, atskiri viską tvarkingai. Ir tas alsuot galės lengviau variklį, žodžiu, mažiau šansų, kad mum trykš tepalai. Ir gal netgi yra kažkokia maža galimybė, kad nešiks tepalais mūsų variklis, dėl ko ten aš nerandu, kur jie šikas.
Jeigu čia, aišku, ta problema buvo dėl to, kad nespėjau išeiti šalsuot. Bus matyt, bet žodžiu, čia dabar jau patobulinom. Čia, aiškiai, keliuose vietose kiaurai prasivarė, bet koks skirtumas, čia sudėjom ant sriegio klijų, viskas čia bus sandaru. Čia irgi hermetiko aplinkui aptipim, kaip viską matėt, svarščiukai turėtum neišsisuk, nes vėlgi ant sriegio klijų. Na ir dėsim tą dangtelį į vietą. Realiai galima būtų kurt, bet būtų gerai nekurt už tai, kad hermetikas, kad apstengtų, neaptikštų tepalas, nes jeigu jau tepalą aptikšt, tada nelabai jis norės atstengt. Ir, žodžiu, ne gerai. Tai reikia, kad būtų gerai. Filmuoju, kaip darysi waveformą. Waveformą? Na. Dėsi ant vienų variklių du dangtelius. Ar tilptų V8 2,6 litrų? Palauki šitos pusės, šitaip galvoji? Tai gal nelabai realiai. Palauki šitos pusės sudžiaisiu. Reikia gerbėti po taškiuko sudėti. Gavom šlanginą, D1 spek. Gerai, kad neužsidės šitaip ir nesimatys tai užrašo, nes aš čia tiesiog taip bandau projektuot, kad ko mažiau matytųsi, kad čia kažkas daryta, nors čia taip matosi, bet žodžiu. Tai va, tai ją reiks dabar biškį papjausti. Tai kiek pasižiūrėjau, šitą galą reikia nutrumpinti kiek įmanoma, tai reiškia turbūt iki šičia. O tą galą, tai paskui žiūrėsim. Na ką, pirmas startas po 30 metų. Dedam klemą į vietą. Akumas negyvas. Tai visgi tikrai man reiks keisti akumą naują. Nesgi aš jį pakroviau, na kartą ir net nebuvau pajungęs per tą laiką. Na va, pakrovėjas gal ir neužkurs, bet pradžiai pažiūrim parametrus. Dar atjungėm šlangą įsilimu, kadangi kaip sakiau, žodžiu, užkurt. Paskui biškį pagazuot, kad išpūstų, jeigu koksai brudas interkulierį atsiradęs yra. Taip, pažiūrim droselio padėtis, kaip atrodo. Gerai, droselio padėtis kol kas gerai. Temperatūros mato viską čia, mišinys liesas, nes nėra kuro išmetime dabar. Tai ką, manau, bandom kurt. Ir tikimės, kad nebus iš karto, kad prapučia tarpinę vos tik užkūrus. Neturėtų, bet visko gali būti. Jungiam start modą ant mikroviklio.
Taigi įsimetėm naują akumuką, mažesnį biškį paėmėm. Ir šiaip pralėkėjom viskas kaip ir normaliai. Biškį reikėjo slėgį sumažinti, tiksliau sakant, boost kontrolerio duty cycle, nes dabar reikia mažiau. Tai reiškia, kad daugiau oro patenka į variklį, tai dėl šitos sklendys gali būt, gali ir dirvenėlių būt. Esmė, kad turbinai gali dirbti silpniau ir jinai tokį patį slėgį sukelia. Tai sumažinam, žodžiu, duty cycle ir, žodžiu, ant to pačio slėgio važiuojam. Tik tai, kad turbina silpniau dirba, tai reiškia, kad turėtų biškį ir varikliui lengviau ją sukt. Tai reiškia, kad vietoj turbino sukimų gali ratus sukt. Esmė, kad nežinau, bet turėtų kažkas būti galbūt geresnio. Droseliniai sklendys šiaip viskas normaliai veikia, tik tai, kad labai keistai veikia TPS'as. Tas esmė, kad šitiek pasisuka sklendys ir jau 50%, o nuo šičia iki galo, tik tai, ta prasme, jau ta dalis labai lietai kyla. Ir dėl to, kad ta pradžia labai jautri, ta prasme, šiaip oro normaliai sklendį parduoda ne per daug, viskas su gazu normaliai, bet būtent TPS'as mato, kad labai jautriai reaguoja ir esmė, kad sukalibruot labai sunku, nes ta pati pradžia labai, ta prasme, jautri. Padarai, sukalibruoja, biškį pajuda, ten pasikrato kažkas ir vėl pasikeičia. Tai biškį tas užknisa, nu, bet iš esmės ten tik tai reikėjo korekcijas biškį per kompą padaryti, kad nereiktų taip tiksliai jam ieškoti, nes, ta prasme, jeigu pamato, kad 1% sklendės atidaryta, tada idle control neįsijungia. Tai dabar tiesiog padariau 2%, nes, žodžiu, plaukioje ten tie procentai laisvų nemažai ir viskas dabar gerai. Tai kaip ir ten, nežinau, gal nelabai yra skirtumo, ką tiesiog reiks perkalibruoti ten boost kontrolę, kad šiek tiek, ne nuo 50%, kaip aš darėjau anksčiau, nuo 50% pradeda veikti boost kontrolį, nu, tarpsime, gazo 50%. Tai dabar reiks padaryti daugiau, nes tas 50% gazo, kaip sakiau, labai nedaug, tai čia dar nereikia jos valdyti. Na, esmė, kad žodžiu, reiks biškį pažaisti, bet šiaip tai viskas kaip ir normaliai. Kol kas jokių irgi simptomų nėra čia. Antifrizo nekelia. Viskas čia, žodžiu, kaip įpilta, taip ir yra smagiai. Tai žiūrėsim kitą savaitę, su daktaru pralėksim, pažiūrėsim, kaip ten kas vyksta. Paskui ant stendų reiks dar pareguliuot žvaigždutę. Ir kaip tik mes ir pamatysim jau tiksliai, ar čia kažkas pagerėjo ar ne. Šiaip jau, ant aukštų sūkių, tai stebuklo kažkokio tikrai nepasidarė. Bet šiaip jau, viskas normaliai. Lupa gerai. Draugelį pravežiau, prikrovė į kelnes normaliai. Pažiūrėsim, kaip atrodo žvakės, ar dirba to lygiai po čiaptų mūsų įsirbimo modų. Ir dar viena dalyka, tai išmetima, nes aš, žodžiu, buvau pamiršęs, kad sakiau, kad jisai pakiręs. Ir dabar, žodžiu, jisai garsau, kai dirba, garsiau, man atrodo, negu anksčiau. Tai pažiūrėsim, iš tikro gal jisai keuras, arba jeigu ne keuras, tai tikėtina, kad bakelis subirėjo ten viduj. Ir, žodžiu, jisai šiaip jau ten senas, nelabai geras. Tai, žodžiu, įtarimas yra, kad ten galiniam bakelį jau kaput. Tai tuo pačiu, žodžiu, ir bakelį pasimatuosim, kokiu jisai yra išmetavimu, kad arba tiksliau žinot, koks didžiausias gali tilpti. Ir greičiausiai paimsim naują bakelį. Na ir žiūrint pagal žvakes, panašu, kad antras dublis nepavyko su įsirbimu. Nes jos, žodžiu, šita šviesi, šita tamsi, šita šviesi, šita tamsi. Kažkoks įdomus reikalas gavosi, esmė tame, kad panašu, kad jos negauna vienodai, nu, tiksliau, cilindrai negauna vienodai oro. Šitas liesinasi, šitas riebinasi, liesinasi, riebinasi. Vienas variantas, kadangi mes turim pilną sekvenciją, tai ant kompo padaryti korekcijas, kad tiesiog šitam duot daugiau kuro, šitam mažiau kuro, daugiau, mažiau. Taip ištaisyt, žodžiu, čia aišku, pažaisti reikia, bet esmė, kad, nu, lieva, užknisa. Pabandysim sukeisti vietom žvakes dabar, tada biškį pavažinėsim ir pažiūrėsim vėl, kaip atrodo. Lemba, bet tai užkansa. Nu, aišku, ta prasme, čia tik tai įrodymas yra, kad tą kolektorių siurbimo padaryti nėra vaikų žaidimai. Reikia biškį suprast, ką darai. Ką mes ten tos velocity stacks'us uždėjom ant kiekvieno runnerio. Viską lygiai uždėjom, tvarkingai atrodo. Ir padarėm sklendę didesnę, tai neaišku, kas čia sukniso, gal abu, gal nebu. T
Tai po kelių reikia būtinai žodžiu, nes ten jisai jau matosi viduje, kad tai kažkas jau su tom pertvarom negerai ten. Tu tiksliau, ten nėra pertvarų, ten taip iš vieno amžių į du įsiskirsto, bet ten būtent ties ta vieta, kur įsiskirsto, kažkaip ten tos kardus įdomiai atrodo. Greičiausiai nieko ten iš jų nelikėjau. Tai pasimatavom, 40 cm ilgio bakelis telpa. Reiks bandyti pirmadienį gal važiuoti, pažiūrėti, ką jie ten turi. Traukim žokės čia po visko ir pažiūrim dabar, kad viskas čia kaip ir okei yra. Nėra kaip pirmai buvo viena tamsi, kita šviesi. Tai esmė, kad greičiausiai viskas čia yra gerai, tik tai, kad tada, kai aš tada žiūrėjau, tai atvažiavau, to prasme, su šaltu varikliu ir tik tai spėjau pašilt praktiškai, tada aš atvažiavau į vietą ir išsukau žokės. Tai greičiausiai ant šaltų tiesiog ten, nu, kadangi tie mišiniai nelabai ten stebuklingi būna, vien dėl didelių prūkštukų ir šiaip ant šalto ten visada riebiau būna viskas, nu žodžiu. Tai esmė tame, kad dabar po karšto viskas tvarkoji, visi čia vienodai tos vakės dirba. Prieš tai dar irgi buvau išsisukęs, bet labai nedaug buvau pravažiavęs, irgi buvo viskas gražu, tai žodžiu, viskas kaip ir okei. O kas liečia dabar šiaip tas žvakes, tai pagal instrukcijas tas, kiek peržiūrėjau dabar, kaip čia kas pagal žvakę galima spręsti. Tai sakyčiau, panašu, kad reikia biškutį šaltesnės žvakės, nes nu, vienas simptomas tai, kad šitas strypukas einantis elektrodas praktiškai iki pat apačios yra šviesus, tai vat šitas dalykas rodo, kad yra biškį per karštą žvakį. Čia yra jau šaltesnė įdėta šitą žvakį negu originaliai tam varikliui buvo, bet įdomu iš tikrųjų, kokia turbinė nemaina. Ir, nu, bet kokiu atveju, aš turiu dar antrą variantą, nes čia yra vienu per vieną skaičių šaltesnį, tai dabar dar per vieną skaičių šaltesnę paimsim ir sudėsim, ir manau bus čia okei. Na, aišku, pažiūrėsim, kaip ten dirbs paskui. Tai vat, o šiaip tai naujienos kaip ir neblogos. Kitaip sakant, nieko blogiau ir nepadariau su tuo kolektorium, kai buvo.
Tai garsą nuimsi, tu galėtų čia krikštauti. Nuimsi garsą? Tai aišku, tai negi... Vėlėlaino, be... Tepu gerbė, tiek... Pasidėk, tai kortelę įsidėlėkiu. Šitą gali įsidėti.